Labą dieną. Kaip laikotės? Gerai. Tai mane pristatė, aš antrą kartą nepristatinėsiu. Iš tikrųjų, tai parodysiu aš jums tam tikros informacijos apie YouTube, kuri manau, kad gali būti įdomi tiek, jeigu jūs esate iš brendo pusės ir galvojate apie turinio kūrimą arba jį kūrėte. Tiek turbūt, jeigu esate influenceris arba norite kurti, gal tiesiog jums yra įdomus video turinys ir video turinio gamyba. Tai pabandysiu abi pusės. Ir jeigu jūs turėsite klausimų, aš tikrai labai skatinu paklausti manęs pranešimo metu, nebūtinai laukti galo, jeigu norite pakelkite ranką, arba po to prieiti prie manęs. Tai tokia, kad būtų labiau diskusija panaši mano prezentacijos dalis. Gerai? Gerai. Tai dabar įstraukim YouTube'ą, YouTube'inam ir nežiūrim, ką aš šneku, ne? Jokavau. Tai kodėl aš šneku apie tą YouTube'ą ir turiu tą garbę, vadinkime. Tai VideoStars įmonė, kurią aš atstovauju ir su vienas iš įkūrėjų tos įmonės, mes įkūrėme 2014 metais ir jinai yra oficialus ir kol kas vienintelis YouTube partneris Baltijos šalyse. Tai pačio YouTube'o Lietuvoje nėra kaip YouTube'o, bet yra partneris, į kurį jūs galite kreiptis tam tikrais klausimais. Tai jau nuo 2014 metų mes dirbame ir kas yra tas darbas su to YouTube'u ir kokia yra tai dalis. Tai pagrindinė veikla, kurią mes turime, tai yra YouTube kanalų tinklas, vadinamas MCN'as, Multichannel Network angliškai, tokius darinius YouTube'as steigia arba leidžia trečių šalių įmonėms tokiam kaip VideoStars įsisteigti. Tą mes ir padarėme ir tokiu būdu mes padedam tiems žmonėms, kurie turi savo YouTube kanalus, monetizuotis, apsaugoti jų copyrightą, reiškia teisės visokias, turbūt esate matę kokį nors video žiūrint, kai neleidžia žiūrėti, toks liūdnas videlis YouTube sako, sorry, užblokuota. Tai tiem, dėl kurių mes reiškia, kovojame, tai jų turinį prižiūrime. Ir YouTube kanalo priežiūra. Tai tokių kanalų, su kuriais mes dirbame, yra virš 100, šiek tiek apie juos papasakosiu, yra antra dalis, kadangi jau turime know-how, kaip reikia su YouTube tvarkytis, taip pat teikiame ir video gamybos ir distribucijos paslaugą, tai reiškia ne tik tai, kad mes žinome arba mokame, kaip video nufilmuoti, bet taip kaip jį išskleisti socialinę mediją, šnekant pirmiausiai apie YouTube kaip apie platformą, o po to, jeigu reikia ir visas kitas Facebook'ą, Instagram'ą arba TikTok'ą. Kaip tik persisimčiau dėl du video. Įdomu. Keista. Bet įdomu. Tai va, 146 kanalai, už kurių VideoStars'ai stovi. Štai va, ir Andrius. Čia šalia. Jų visokiausių yra. Nuo muzikantų iki humoristų, laidų vedėjų, kuriejų, laidų tos, kurios yra telikę, bet uploadimas į YouTube'ą ir taip toliau. Brandų, kurie savo turinį kūrė. Tai visokiausių. Bendrai operuojame savo tinkle 85 tūkstančiais video įrašų, didelis pakankami kiekis. Nesam jos savininkai, bet mes tai prižiūrime, apsaugome, kaip ir minėjau, copyrighto pavyzdžiui dalį. Ir per mėnesį generuojame 35 milijonus video peržiūrų Lietuvoje, išreiškęs visų šitų kanalų. Tai galime daryti tam tikras analizės ir įžvalgas, ką žmonės žiūri, dėl ko žiūri, kokios amžiaus grupės ir taip toliau. Tai jeigu kažkam iš brandų būtų įdomu, tai galite kreiptis, mes patarsime. Keletas pavyzdžių iš brandų, su kuriais mes dirbame jau video produkcijos dalyje. Tai pats YouTube'as, dėl ko jis yra įdomus ir manau, jeigu galvojate apie įmą į socialinę mediją vesti, tenai dar kartą pagrįsti ir jums atsakyti, kad tai yra vertingas turinys. Vertinga platforma. Tai pirmiausiai palyginimas yra su kitom socialinėm medijom video platformoje, video sferoje ir su televizija. Tai šiaip nuo 16 iki 40 metų YouTube'as arba pilnai laimi prieš teliką, va čia mes matome teliką, čia matome visas kitas socialinės medijos platformas. Čia on demand, tai galėtų būti Netflix'as. Pavyzdžiui, ne Netflix'as, o kokias nors Vimeo arba lietuviškos LNK, o čia vat yra Netflix'as. Tada iki 40 metų, iš principo, su teliku yra lygų. Bet kai mes šnekame apie teliką, tai šnekame apie teliką bendrai. LNK, TV3, reiškia viską, ką mes su Lietuvoje žiūrime, tai lygų ir
pradžiai, dar prieš keletą metų, šnekant su produktu arba prekių ženklų atstovais, jie skaito, kad tenai nėra žmonių čia vienas. Nu, tenai nėra auditorijos. Yra ta auditorija. Čia mes šnekam apie ryčą, apie pasiekimumą. Tai jos yra ir skatinu peržiūrėti savo media biudžetus ir pagalvoti, ar tikrai jūs spendinate ypač telikui ten, kur reikia jos spendinti. Jeigu išskaidysime visus kanalus atskirai, net bendrai kaip televizija, tai žiūrėkit, iki 55 metų YouTube'as laimė pagal ryčą, pagal pasiekimumą. Kiek ne vieno nėra kanalo, kuris daugiau turi daugiau ryčio. O jau po to, vat, žiūrėkit, LRT ir pasiekė daugiau, nuo 55 plus. Facebook'as, Instagram'as, YouTube'as, šnekant apie video turinį. Šiuo atveju YouTube'as pirmauja. Ir interneto vartotojų yra apie 77%, 2016 metų statistika, 19 dar mes neturime. Tai nuo visos populiacijos 78% yra internetu pasiekiami žmonės ir apie 60 yra per YouTube. Tai ryšas yra tikrai didelis ir pasiekimumas. Tik tai klausimas, kaip juos pasiekti, ką daryti. Ar mes atsijus pasieksime, ar kursim kokias nors laidas, kaip, pavyzdžiui, Laisvės televizija darbo, arba koks nors Olego Šuraivas, ar ne. Ar brendai pradeda daryti tokie, kaip, pavyzdžiui, Pildik. Labai geras pavyzdys, beje, turbūt aš jį dar ir paminėsiu. Tai, o ką žmonės ten daro YouTube'ai, ko jie eina, tai pirmiausiai didžioji dalis turinio vis dėlto yra muzika. Pas mus tinkle iš 140 plus kanalų apie 70-80 kanalų yra vien tik tai muzika, muzikantai, tik kai išnekam apie muzikantus, tai mes išnekam apie Marijoną Mikutavičią, apie džiazų ir taip toliau ir panašiai, didžėjus. Tai tokie movies and series, tai reiškia arba YouTube specialiai kurtos kažkokios tai serijos etiudai, arba tam kuriami kažkokie mini filmukai, ir turiu entertainment turinys. Po entertainment turinio čia jau kiekvienas galim sugalvoti, kas po to gali pakeisti, bet toliau yra išdėliotas tam tikros sferos. Na, finansai čia yra mažiausiai, ką žmonės nori žiūrėti, bet tai jokių būdų nereiškia, jeigu esi bankas, kad ten tau nereikia eiti. Galbūt tavo finansai turi susijungti su entertainment ir tu būsi toje vietoje, ko žmonės ieško. Taip? Tai kodėl tai yra svarbu? Ir tie skaičiai, ką sako, tai svarbu yra todėl, kad tai gali padėti jūsų produkto ženklui žinomumo didinimui, nuvažiavimo mikrofonas, darbdavio įvaizdžio kūrimui, kaip ir kitos socialinės medijos platformos, Instagramas, Facebook'as, ir produktų integracija. Ir galima toliau vardinti. Tai apie vieną iš, šnekant apie produktų integraciją, aš jau užsiminiau apie Pildik pavyzdį. Tai yra geriausias mano subjektyvė nuomonė pavyzdys, ką brandas padarė su YouTube'u Lietuvoje ir kaip organiškai užaugino fantastišką kiekį prenumeratorių. Tai yra virš 100 000 prenumeratorių, pasitelkiant influencerius, kurie jiems padeda kurti turinį. Realiai jie ir kuria turinį, turi labai daug laisvės. Auditorija, kurie jie nori pasiekti, yra berods iki 16-17 metų, labai aiškiai įsigrininta ir jiems puikiai sekasi. Tai yra vienas kelias, ką, pavyzdžiui, yra jie pasirinkti. Ir aš džiaugiuosi, kad pačioj pradžioj prie to projekto prisidėjau ir jis toliau vystosi ir toliau eina į priekį. Tai čia, jeigu reikėtų pasakyti lietuvišką brandą pavyzdį, tai čia yra man kol kas yra numeris vienas, labai tiksliai susisegmentavus, kam yra rodoma ir kaip yra daroma ir kokiu eidama. Tai, o patys tie turinio tipai, kadangi jau pradėjome šnekėti apie turinio tipus, beje, Pildik pavyzdį galite pasižiūrėti, jeigu esate kokių nors brandos to, arba iš kokios komunikacijos agentūros. Nebūtinai jis jums turi patikti, nes gal jūs esate vyresni, ne jums yra, bet suvokti, kodėl būtent tokiu keliu einama. Tai aišku, yra vlogai, laidos, specialios dedikuotos laidos, ar Laisvės televizijos, ar Šuraivo, ar podcastai, ką dabar pradėjo daryti, humoristai, turbūt sekate. O jeigu nesitekate, tai galite irgi pasižiūrėti, fantastiškos irgi peržiūros, ir žmonės priema tai ir žiūri, kaip išnaudoti verslui, reikia pagalvoti, galima pasitarti. Istorijų kūrimas, pamokos, gauti ir taip toliau, galima dėlioti gamerius, galima dėlioti dar kažkokius video tiparus ir panašiai. Tai šiuo atveju apie 5 šiek tiek pašnekėkime. Tai kas tas yra vlogeris? Vienas dalykas, kaip jūs galite įžeisti YouTuberį, jeigu jūs jį pavadinsite vlogerį, o jis iš tikrųjų yra ne vlogeris, o jis iš tikrųjų yra, pavyzdžiui, Paul Demiko.
Jeigu jūs jam pasakysite, kas jis yra vlogeris, jis yra ne vlogeris. Jis tiesiog kuria sarkastiškus video, bendrai yra youtuberis, bendrinis žodis, bet jis yra ne vlogeris. Vlogas yra atitinkamo tipo, atitinkamas tipažas pačio turinio. Tai gal pažiūrėkime keletą video. Čia vienas senesnių pavyzdžių iš jau seno amerikiečių, kaip seno, yra 37 metų, bet seno amerikiečių vlogerio Casey Neistat. Jeigu jūs įsekate, žinote, jeigu nesekate, pažiūrėkite, šiek tiek papasakoja, kas tai yra. Gal dar garso bus, ne? To the haters, the doubters, my 7th grade vice principal, to everyone who's ever told anyone with a dream they can't, this video's for you. Keep your head down, follow the rules, do as you're told, play it safe, wait your turn, ask permission, learn to compromise. This is terrible advice. If I were writing an autobiography, a book about my life, one title that would work would be Do What You Can't, because that idea encapsulates everything I've ever done. Like when I wanted to move to New York City and my dad was like, you can't, you don't have any money. Or when I first said I wanted to make movies and it was, you can't, you didn't go to film school. I want to have a TV show, you can't, Casey, you're not pretty enough. And to go even further, like if I were to characterize what this new generation of content creators and filmmakers, what we all do on YouTube and everywhere else is we do what we can't. Can't be an action movie filmmaker, but you get your parkour friends to dress up like video game characters, jump off some buildings, and you can. Right, Devin? Yes. You can't have a talk show, but you have a webcam, and you can. What's up, beautiful bastard? What? This is my first YouTube video ever. Next thing you know, you're interviewing the president. I heard that you're going to be out of a job soon. Well, maybe I'll start a YouTube show. That's what I'm thinking. Yo. Kas nors sekat, Casey? Liūdėjot, kai išvažiavo iš New Yorko į Kaliforniją? Ne. Nes ten saulė šviesi. Jeigu sekate jį, čia dar toks vienas įdomus dalykas, ar esate pastebėję, kai jis reklamuoja vieną brandą, kuris yra lietuviškas. Matėt kas nors? Ne? Yra tokia įmonė Lietuvoj, tave Tesonetas, norėjau tele. Tesonetas, tai Tesonetas su savo produktu NordVPN reklamuojasi pas tokio lygio YouTube starą. Kainos yra nežmogiškos integracijos, bet mano žiniomis puikiausiai tai veikia. Tai turime netgi tokią didelę lietuvių įmonę, kuri reklamuojasi pas jį. Čia yra tiesiog šiaip. Aš jums to nesakiau. Tikiuosi to netransliuoti. Ne, viskas ok. Darykite kaip norite. Kurkite savo YouTube kanalus. Laidos. Laidų gali būti visokiausio. Aš paėmiau vieną pavyzdį proto industrijos, kurį jūs turbūt žinote. Kas žino proto industriją? Labai gerai. Jeigu man prieš tai kuriant, prieš pradant kur šitą laidą, net atrodo daug peržiūrės visokio video turinio, būtų atėjęs, vedėjęs ir pasakęs, va, turi tokią laidą apie verslą daryti. Buvo, tam nieks nežiūrės tos laidos apie verslą. Labai nuobodi tema. Nu, tokia. Tik taip verslininkam įdomi, peržiūrų nebus, nu, tai yra visai kitaip, nes paimtas teisingas kampas, labai gera produkcija, na, YouTube'o lygmenių ir netgi iš tikrųjų telikas galėtų imti, tai sudėtos visos tokios skirtingos dalys ir gaunasi puikios laidos. Jeigu nežinote verslo proto industrijos, tai trumpas klipas apie jos. Kaip dažnai pats stovi už kasos? Už kasos gal dirbu kokius 2-3 kartus per metus. We have about 158 million users. Kaina, kurią mes galėtum pasiūlyti šiandieną, nuo rytojos gali skaitis, pažiūrėjau, 50% net per dieną. Kiek Lietuvoje jums kainavo pakeisti šitą vardą? 4,5 milijonų eurų. Tai paimtas geras kampas, įdomi laida ne tik tai verslininkams, gerai sufilmuota, ko reikia sėkmį drono šotų, tai yra drono šotų, ir puikiausiai eina, puikiausiai žiūri ir
virš 30 tūkstančių prenumeratorių, laidos labai gerai sužiūrimos organiškai, dar šiek tiek matau, kad atsukai kada būna, bet žinant tą, man prieinant prie, sakykime, vidinių, pasižiūrėti statistiką, analitiką, vadinkime, tai suvokiu, kad tai yra labai įdomiai ir teisingai padaryta ir to nepadarė kažkoks didelis brandas, o galėjo bet kuris brandas galėjo pasiimti ir tokią laidą daryti, ne šnekėti apie save, šnekėti apie kitus, bet tokiu būdu edukacijos vėliavą nešant, kurtis savo pridėtinę vertę. Čia dar vienas toks tipsas. Podcastai. Matau, kad man liko 5 minutės, labai išsitėsiu. Tai Joe Rogano show praskipinsiu greitai, garso galite nejungti, tegu jinai čia keliauja. Čia laida Rogano su Johnny Deppu, ne, su Leonį Šeiną Matibairį, su Tesla įkūrėjų. Tokio lygio žmonės ateina į podcastą, viskas ok, lietuviškų podcastų irgi turime, ir podcastai beje būmina. Ką sako Amerikos statistika, iš karto perėmė prie taglaino esmės, kad podcastas tapo mainstreamu, nes 50% perago 50% ribą, kada jau tiek yra amerikiečių, kurie jau yra klausę podcastų. Pas mus tik taip po truputėlį ateina, bet dar yra pilna vietos. Ir podcastas nėra tik tai, kad jūs YouTube įsijungiat ir žiūrite, ne, podcastas iškeliavo ir į Spotify, ir į Apple podcastus, ir į Google podcastus, visur kitur. Tai jeigu jūs turite, neduotas, na, aš iPhone useris, tai atsidarau ir kiekvieną kartą žiūriu, ką man siūlo ir kokių yra. Ir lietuviškų vis daugiai ir daugiai ir daugiai ir daugiai turinio. Brandai gali irgi pradėti kurti podcastus. Aišku, reikia išsiaiškinti, ką žiūrovai žiūri ir nedaryti nuobodaus neįdomaus turinio, nes tokia yra realybė. Istorijų visokiausių, čia jau be video kūrimo tipo, lietuvio parodysiu, kuris labai dažnai beje patenka į trendus, šiaip tiesiog bičiukas klaipėdėtis pradėjo kurti turinį, dabar iš to, kaip suprantu, gyvena, gal esate netgi matę. Matė trečią lentyną? Įkelė video ir per 5 dienas kokių 70-80 tūkstančių organinių peržiūrų, taip pat. Garso reikėtų iškai. Vadinti laukiniais. Tai būdavo dažna mokytojų ar tėvų frazė. Elgėsi kaip laukinis. Šiandien papasakosiu apie tikrus atvejus ir istorijas apie vaikus, kurie užaugo be civilizacijos. Tai va, tai jis pasiima kažkas istorijas, kažkokią kitą turinį, jis įdomiai jas pateikia vizualiai ir garsu ir žiūri. Ir va tai gal netgi irgi įdomi tokia edukacijos kampas, irgi gal ir brandai gali išnaudoti, o gal jūs tą norite kurti, gal netgi angliškai ir ar kokia nors kita kalba. Peržiūros yra labai geras. Pamokas. Pamokų visokiausių, nieko nenustebinsiu. Pavyzdžiui, kaip pasidaryti slaimą? No fail ways to make slime for beginners. Šiaip tai pirmas slaimas, galvoju, gal pats pabandysiu pasidaryti. Toks atrodo visai mielas daiktas. Tai nuo to, kaip sudinti medžius, pasidirbti slaimą, kaip filmuoti, kaip šnekėti prieš auditoriją, nesvarbu. Irgi, lygiai taip pat, tai nėra, kad influenceris tą gali daryti, bet koks brandas gali pasiimti ir pasiimti tą vat, edukacijos vėliavą ir ją nešti. Tai šnekant toliau apie turinio sklaidą, tai yra visokiausių būdų, kaip tai daryti, žinoma, pasitelkti visas kitas platformas, nesinaudoti tik tai YouTube'u. Instagramas, Facebook'as, TikTok'as, jeigu naudojate Snapchat'u, viskas ok. Pasižiūrėti, kokią auditoriją kūrėte. Jeigu reikia, draugaukite su kitais media partneriais, kodėl tam tikrą jūsų dalį negali kažkien naujienų portalų klaudinti ir panašiai. Ir tokiu būtų tokiu cross-promo. Nepamiršti apie YouTube'o ads'us, kas yra dažnai pamirštama, pasikliaujama tik tai organiką, nes mokama tik tai už nepraskipintus ads'us ir tik tai tada mokama, jeigu žmogus pasirenka žiūrėti video turinį. Tai yra geras dalykas. Reiškia, jeigu tu sudomini ir žiūri, kaip ir visai ok, kad tu nusipirkai tą atsą, jam buvo įdomu. Na ir kolabai ir bendradarbiavimas su viskais kitokiais kūrėjais, arba žinomai žmonėmis. Tai dabar dėl ko yra geriausias metas pradėti, aš stubu. Didžiausia Lietuvos populiacijos dalis yra YouTube, pigus atsai, viena peržiūra yra daugiausiai 1 euro centas, nu, 1 centas, labai dažnai setupinant atsus jinai gaunasi dar mažesnė, trečdalis cento, tai yra dar pigiau, smartfonai, chip data ir Wi-Fi, iškis visi esame pasiekimi, žmonės žiūri vis mažiau tradicinio televizoriaus per televizorių, nors ką ir sakytų televizijos atstovai, kad taip nėra.
YouTube'as tampa tikrai pakaitalu televizoriui, nes tai nebėra tik tai trumpo turinio, trumpo kontento žiūrėjimas. Laidos, visokie, tarkim, kitokių pasikalbėjimų, Andriaus laidos, podcastų laidos, kur po valandą, po pusantros tęsiasi, žmonės sugeba tai žiūrėti ir tai tampa jau netgi pagal trukmės substitutas pakaitalas telikui. Žiūrovai patys pasirinka, ką žiūri, gali būti visiškas nišinis turinys, kažką įdomu žiūrėti, kai kažkas valgo maistą ir ten žiūri, viskas ok. Ir ryčas 16-24 metų 2,5 kartų geresnis negu televizijos. Tai turinio sklaida, aš matau, kaip ilgalaikė strategija, YouTuberių sėkmė, žinoma, gali žavėti, kad čia labai paprasta ir greitai padaryti, tačiau tai yra vienas toks procesas, kuris nuolatos kartojamas ir kartojamas. Ir tas procesas vadinasi shoot and upload ir tada repeat. Ir nuolatos, kai darai, pasidarai kažkiek tai 10, gal 100 video ir galbūt tik tada matai kažkokią sėkmę. Apie viral video kūrimą ir jų ten sėkmę aš taip visiškai netikiu, tai yra visiškas atsitiktinumas mano suvokimu. Ir tuo nereikėtų sekti. Žinoma, tai nėra tik nufilmavimas ir viskas. Į temą, taip toliau, sugalvojimas, editinimas. Čia sutrumpintas variantas. Bet realiai tu kartuoji tą patį procesą. Ir informacija brandams, čia mano jau paskutiniai tokie žodžiai veik, kad dėl žiūrovų dėmesio video platformoje, pavyzdžiui, atveju YouTube, jūs kovojate nebe su kitu telekomunikacijos brandu, banku, nesvarbu, kas yra jūsų tiesioginis konkurentas, o jūs konkuruojate dėl dėmesio su bet kurio YouTube kūrėjo, tai galėtų būti mama, tai galėtų būti gameris, arba tai galėtų būti net ir vilkiko vairuotojas, o apie vilkiko vairuotojus pabaigsiu Dariumi. Darium, sena tau. Tai buvo turbūt paskutinė mano skaidrė. Klausimų turbūt neturėsite, nes aš jau užsitempiau. Bet Darius kūrė tokį turinį, kaip vairuoja savo vilkiką. Jis labai lengvai per mėnesį kiekvieno video surenka po 70-100 tūkstančių organinių peržiūrų. Ir galbūt šitas video gali būti tam tikras apmąstymas. Kad nebūtinai turinys būtinai jums turi patikti. Bet yra kam jis tinkamas ir kam jis gali būti įdomus. Tai ačiū Jums, aš buvau Rokas Konrutas.